Čia, kaip nekeista, bus motivacija nuo manęs, bet aš turiu kompę susirašęs tokią motivaciją visiems, kas vyresni, tik tai kas vyresni. Kam iki 30, nežiūrėkit čia video, negalima. Nes jis jums pakenks. Matot, kaip yra? Visada asmeninė savybė, asmeninis progresas yra individualus. Nėra vienodų metodų. Tai baziniai, kai išmokti vairuoti automobilį, be abejo, yra, valgyt, plaukt, nu, plaukimą, ne? Bet visgi pavojinga duoti viską vieniam. Ir suprastyti, kad dabar. Kodėl? Bet tai yra, sakau, tik tai vyresniai žmonėm. Kinietis, ne kinietis, o iš Kenijos, jo, Kimani Marugė, atėjo į pirmą klasę mokintis 84 metų. Doroti Denfil Hirš, Šiaurės Ašigalį, 89 metų įveikė. Gladys Burrell prabėgo maratoną 92 metų. Dieve mano, aš prabėgčiau 3 km, o jinai 92 metų prabėgo maratoną. 48 km. James Warrenas gavo piloto teisės 87 metų. Mary Kay Ash, tai yra amerikiečiai, žinote, jo, MLM kompanija, įkūrė savo kosmetinę kompaniją, kuri, man atrodo, trejetukė didžiausių, turtingiausių, kem 5 metų. Ronaldas Reiginas buvo išrinktas prezidentu 70 metų, kai buvo jo jubiliejus 70 metų. Oskaras Svanas olimpiniu čempionu tapo 72 metų. Niekada nevėlu. Kodėl pasiduoda žmonės, aš nesuprantu. Yra tiek laiko gyventi, nuveikti, kodėl reikia išlysti iš kelio. Ir sakau, čia tik vyresniem, kodėl, nes jaunimas dabar gali pagalvoti, man dar yra laiko. Nėra draugo laiko. Nėra laiko, nes ne faktas, kad jūs pataikysite čia ir aš skaitysiu jūs čia. Jūs turite dabar daryti. Kuo anksčiau pradėsite, to garantuotai ateisite prie wow pasiekimų, wow. Bet vėlgi, nu, šis video ne visiems. Taigi, niekada nevėlu, amžius neriba.